prieš rungtynės nenorėjot gilintis į statistiką, bet visgi 105 pelnyti taškai, pusšimtis atkovotų kamuolių, 20 rezultatyvių perdavimų, atrodo solidžiai, su kuo bežaistumėt. Tai tik skaičiai. Tai tik skaičiai, galbūt atspindys nusiteikimo, užsivedimo, kaip sakiau, labai norėjau emocingų rungtynių, labiau negu bet ko kitko. Kad žaistume su ugnele, kad pagautume tą malonumą, žaidžiant vėl, nes labai, supraskime, labai ilgai neturėjome pergalių. Ir su kelių žmonių pagalba, manau, kad tas planas išdegė. Tų emocijų buvo, netrūko ir džiaugiuosi, kad pavyko nugalėti į bet komandą, kuri yra visai neprasta komanda ir labai gerai treniruota komanda. Raitas nepasiekė savo pelno taškų vidurkio, turėjot išskirtinį planą prieš jį. Augustas statėt mačo pradžioj. Planas buvo tik toks, kad labai daug rotuosime žaidėjus, darysime daug keitimų ir kiekvienas stengsimės jį spausti ir kankinti visas 40 minučių, kad jisai prarastų kuo daugiau jėgų. Rotacija susijusi su varžovų lyderiu trumpu suolu. Paprasčiausiai mes tokia komanda, kad tiek turime ir tiek norime naudoti. Ir manau, kad visi supranta, kad gali įnešti savo indėlį į bendrą komandos sėkmę. Psichologiškai pergalė turbūt duos didelį impulsą. Be abejo. Labai reikalinga ir labai svarbi. Dabar turime vos tik tais pusantros treniruotės pasiruošti dar vienam varžovui. Ir norime užbaigti šios metus pergalingai. Trenerį nesėkmių serijos nepavyko nutraukti. Ko pritrūko šį vakarą? Turbūt galėčiau kalbėti apie tai iki pat ryto, bet tokie pagrindiniai akcentai tai yra mūsų lemiamų momentų, mūsų agresyvumas ir teisingi sprendimai gynybai. Labai, labai mumis žudė tos minimalios klaidos, kaip jau atėjo pagrindinis rungtynių momentas, kaip jau buvom sugrįžę į rungtynės. Klaidos, minimalios gynyboje klaidos ir už tai mus tikrai patyrė žaidėjai, matė Eurolygos, matė aukšto krepšinio, mumis baudė kiekvienoje šitoje situacijoje. O polime atvirkščiai, mes ten, kur turėjom imti taškus, kurie atrodo tikrai buvo šalia, mes tiesiog netidavėm. Bet tik 9 prarasti kamuoliai netrodo tai baisiai. Gal kiek baisiau atrodo lyderių minutės praleistas aikštėje? Gal jėgos tiesiog pritrūko pabaigoje? Trūko iš kai kurių krepšininkų geresnio pataikymo procento. Tiesiog mūsų dvitaškių pataikymo procentas, kur atrodė metam savo metimus, įsiveržė į baudos aikštelę, tikrai prastas, bet tai aš džiaugiuosi, tai yra geras sprendimas. Ateis tie metimai, sugrįš mūsų forma ten, kur jinai turi būti ir aišku, ne prieš rytą mes turim laiminėti, bet šitas situacijas mes turim pasimti. Rytas šiandien tikrai galėjo davė mums pergalę, tik mes jos nepasimėm. Dimšas su 5 baudom ant suolo baigė mačą, Birutas su 4 pražangom baigė, gal didelio žmogaus trūksta komandai? Galėjom šiandien ir laimėti su to, ką mes turim. Tikrai buvom ten, kur mes norim ir tiesiog to patirties, to šiek tiek to naglumo situacijose ir būtume grįžę su pergalę. Bet dabar turim vėl rytoj rinktis ir ruošti sekančiam rungtynėm. Pamirštiau viskas. Istorija.